Sakykit, treneri, ar esat laimingas po viso šito pasirinkimo ciklo? Kaip ir kiekvienas treneris, atrodo, kažko dar galėtum, bet tikrai pasiruošimas vyko kaip norėjom. Aišku, tokio gal netikėtai netekom vieno pagrindinio mūsų didelio žmogaus, bet, kaip ir sakiau, yra kitiem šantas pasirodyti. Šiandien labai gerai džiaugiamės už Beną Griciūną, kad tikrai gerai išėjo po traumos ir taip, kad esam patenkinti, viską, ką suplanavom, buvom, tą ir pasidarėm. Tas likęs dvyliktukas prieš Europos krepšinio čempionatą, na, aišku, sąlygotas ir kai kurių netekimų, gavosi toks, koks gavosi, visokių atvejų šiandieną nebuvo ir Marius Grigonio, buvo 11 žaidėjų sudėtyje. Kodėl? Marius turi šiokio tokio lengvą traumą, nes norėjo rizikuoti, kelias dienas nutarėm jam duot palisėt, kiti vaikinai gavo daugiau laiko ir gavo šansą pasirodyti. Ar su Ukrainos rinktinė apskritai šiandien, na, buvo galima keltis kažkokius tais tikslus, turint galvoje, kad, na, tai tikrai yra ženkliai silpnesnė komanda? Nu, kad labai nesutikčiau, kad ženkliai silpnesnė, gal mūsų ta aktyvi gynyba jos išmušė iš vėžių, tai polime irgi neblogai kas sekėsi, ir tolimi metimai, ir greitos atakos, taip kad turėjom savo tikslus, ten kelias gynybas bandėm taikyti, ir tas, manau, labai davė mums daug naudos šitos varžybos. Pirmasis rungtynės su Graikijos rinktinė, ar tai galima sakyti, kad labai jau nesėkmingas pirmasis varžovas, turint galvoje, kad ir šeimininkai, ir vieni favoritų? Nu, žinoma, kad tikrai yra vienas favoritų bus ir nelabai dabar turim dar kur ką pasižiūrėti. Vis tiek kitas komandas jau matysim čempionato metu, galėsim analizuoti. Dabar tokį, ką gavom iš video, tik tai vieną turim, bet yra kaip yra, nesiskundžiam, važiuojam žaist, žinom, kad pirmom varžybom čempionatas nesibaigs, taip kad kausimės iki galo. Nesinori, aišku, kalbėti apie jokius blogus dalykus, bet kas jums pačiam kelia didžiausią nerimą prieš oficialias rungtynės? Geras klausimas. Taip staigiai kažkokio nerimo nėra, nes, nu, kaip ir vaikinai, nu, tai aš jais tikiu, jie, manau, mumis irgi tiki, ne pirmą kartą įrodė, turim atiduoti visas jėgas, o kai bus, tai bus, čia sportas yra, taip kad čia galima vieną pusę, vienas metimas lemti vieną, kitas kitas, svarbu, kad visi bendrai siektume vieno tikslo, jeigu tą darysim, tai žingsnis po žingsnio ir gal iškovosim pergalę.